Taip, tai dar kartą sveiki visi. Šiandien susirinkom čia, kad pristatytumėm jums GAPAIS tobulinamų funkcionalumų prototipus, kuriuos esam šiuo metu paruošę ir planuojam kažkuriuo metu, vystymo metu perkelti į pačią sistemą. Ir prototipų pristatymo esmė iš tikrųjų dar prieš diegimus ir prieš visus programavimo darbus gauti iš jūsų pastabas, jeigu manot, kad kažkas netinka arba galima padaryti geriau. Tai aš esu Giedrė Kurmilavičienė, aplinkos apsaugos agentūros vyriausiai specialistė ir pristatinėsiu prototipus. Tačiau šiandien taip pat dar su mumis turim ir mūsų vystytojo komandos atstovus Almą ir Gerdą, kurie daugiau padės atsakyti, jeigu kiltų kažkokių tai techninių klausimų ar ne, iš jūsų pastabų ir padės mums lengviau įsivertinti, ar mes galim įgyvendinti vienokį ir kitokį pokytį ar negalim. Tai šiandien ar ne turim pasiplanavę du susitikimus. Pirmasis yra dabar ir jo metu mes pristatysim gamintojams importuotojams aktualius prototipus bei ūkio subjektų atstovų dalį, ką planuojam ten keisti. O antrojo susitikimo metu pristatysim transporto priemonių techninės priežiūros ir remonto veiklos aprašo pasikeitimus dėl veiklos vykdytojo deklaracijos formos, kurios pagrindinė mintis yra perkelta forma į GAPAIS sistemą, kad nereikėtų jau kelti PDF-ų ar kažkokių tai vordinių dokumentų. Tai nieko nelaukiant ar ne, pereinam prie gamintojų importuotojų dalies ir ūkio subjektų atstovų. GAPAIS techniniai specifikacijai buvo užfiksuotas vienas iš reikalavimų, tai kad atstovų dalyje matytųsi informacija apie tai, nuo kada iki kada konkretus atstovas buvo atsakingas už vienos ar kitos apskaitos vedimą. Tai dabar planuojamas pokytis, ar ne, kai jūs nurodot asmens vardą, pavardę, asmens kodą. Ir papildomai atsiranda galimybė nurodyti, už kokį srautą tas žmogus yra atsakingas ir jo atstovavimo pradžios ir pabaigos laikotarpį. Tai jeigu patikrinimo metu kiltų kažkoks tai klausimas ar ne, koks asmuo buvo atsakingas ir į ką kreiptis dėl apskaitos vedimo klausimų, tai dabar atsirastų galimybė nurodyti šią informaciją. Vienas ir tas pats asmuo galėtų atstovauti kelias skirtingas apskaitas su skirtingais atstovavimo laikotarpiais, taip pat galima pridėti ir kitą asmenį. Taip pat būtų ir su užsieniečiais. Ir tada viskas iš principo būtų panašiai. Informaciją galima koreguoti, pašalinti, bet iš principo tikslas, kad matytumėm datas, kas vyko nuo kada iki kada. Šiuo atveju tai dar nėra skirtingų teisių suteikimas prisijungti ir vesti apskaitą. Šiuo atveju nurodžius datas nebus apribojimo prisijungti į kitus sistemos modulius. Čia daugiau yra pirmas žingsnis judant link to sprendimo, tiesiog jis yra šiuo metu greičiau įgyvendinamas. Dar, jeigu taip kiltų klausimą dėl duomenų apsaugos, nes matau pagal asmens duomenų bedaro reikalavimus, tai irgi esam netolimoje ateityje pasiplanavę, kad pridėjus atstovą prie sistemos arba administratorių, jos asmens kodas bus paslepiamas. Ir šitų duomenų nebesimatys. Bet kol kas tai dar nėra sudiegta. Tai kalbant dėl subjektų atstovavimo, nežinau, ar turim kažkokių tai konkrečių klausimų daugiau. Dėl kodo minėjau ir ar, jeigu turi dar
Čia apie matų klausimą. Jo, matau. Dėl priskirimo atsakomybių. Tas negaliu tiksliai pakomentuoti, tikrai užtenka tik įsakymo, tikrai yra įmonių, kurios nori žinoti, koks asmuo tuo metu dirbo tą darbą. Tai būtent šiuo atveju tas noras ir bus įgyvendinamas. Tai, kas yra nurodyta įsakyme, tai jau yra, ar ne, įmonės vidiniai dokumentai, jie nebūtinai privalo atsispindėti GPAISO sistemoje, bet jeigu įmoniai yra aktualu, kas tuo metu vedė apskaitą, nepriklausomai nuo įsakymo, tai bus suteikta galimybė tą matyti sistemą. Ačiū už pastabą dėl pasiūlymo pasirinkti viskam, jeigu žmogus atsakingas vienas. Šitą galėtumėm pasižymėti ir įsitraukti. Tiesiog tada yra galbūt kitas momentas, kaip atskirti viskam, jeigu įmonė... nors galėtumėm pagal gamintojų importuotojų registracijos informaciją tada atskirti, kokius rautus atvaizduoti. Gerda, kaip manai, galėtumėm dar tokį? Aš manau, kad viskam turėtų užpildyti sistemos administratorius, nes pasirinkus varnelę sistemos administratorius priskiriami yra visi srautai. Mhm. Nu, reiks tada pagalvoti, bet šitą pastabą tada pasižymim ir pasitarsim. Ar galim paprasčiau pridėti, kad nereikėtų pridėjinėti visko. Nes jo, sutinku su to, kad jeigu yra daug srautų, tai tada toks tas pridėjimas yra papildomas žingsnis sistemą, kiekvieno srauto. Dėl sistemos administratorius, tai manau, kad čia ne visai būtų geras sprendimas, nes jis daugiau teisių turi ir mato priskirtų vartotojų ten duomenis, tai o jeigu čia tik tai su apskaitos vedimo turėtų žmogus dirbti, tai reikėtų pagalvoti iš tikrųjų. Ne, bet čia vis tiek administratorius šitą darbą darys. Ne, taip, nes bet... atstovų skiltis nėra matoma, jeigu tu nesi administratorius. Taip, aš supratau, kad Gerda turi mintį, kad jeigu kad matytų visus srautus, tai parinkti jį kaip administratorių, tada... reikia pasižymėti tada šitą pastabą ir pasižiūrėti, kaip galim, ką galim padaryti šitą klausimą. Dėl droplisto matau irgi pagal registraciją. Tai jo, sakau, kad matau, kad galim padaryti gal šiek tiek patogiau, kad būtų pagal registraciją ūkio subjekto, o ne pagal viską, kas yra šiuo metu sistemoje. Tai pastabas pasižymėjau tiek dėl droplisto, tiek dėl susiejimo su registracijos data, jeigu atsirastų nauji srautai. Jeigu kiltų dar kažkokių tai minčių dėl to, ką dabar pristatėm, tai parašykit, mes po to susisisteminsim informaciją. Tai tiek trumpai apie ūkio subjekto atstovų dalį, kas šiuo metu yra suplanuota. Jovita, matau keliat ranką, sakykit. Labą dieną, Giedrė. Atstovavimo pabaigos data matau kaip neprivalomas laukas žymimas, ar ne? Taip. O ar bus kažkokie, šiaip reikėtų saugos atžvilgių pasižiūrėti, kad, na, galbūt neaktyvius vartotojus atstovus, ar na, kurie nesijungia prie sistemos tam tikrą laikotarpį, laikantis saugos dokumentų bendrų taikomų informacinėms sistemoms, kad arba jų kažkaip prisijungimas būtų ribojamas, arba būtų kažkokie pranešimai subjekto administratoriui, ar ne, kad tiesiog tas atstovas neaktyvus ir jį reikėtų priboti jo atstovavimo pabaigą.
Nes ir čia dar sąsaja yra ir su civiliniu kodeksu, su įgaliojimu atstovauti įmonėm, jeigu nenurodoma, kuriam laikotarpiui, ar na, tai kad yra metų terminas, šiaip realiai, jeigu rašytiniai įgaliojimai. Okay. Jovita, mes apie šitą galėsim pakalbėti plačiau, manau, nes iš praktikos girdžiu, kad žinote daugiau. Tai tada galėsim dar pasijungti atskirai, pasitart, kaip būtų galima padaryti. Dėl atstovavimo pačiam atsisakyti, tai šitas dabar bijau pasakyti, man atrodo, ar yra, ar nėra pas mus planuose, bet šitą jo, žinom, kad jis yra reikalingas, bet šiuo atveju ne šituo pokyčiu. Tiesiog mes kalbam apie vieną pokytį, kurį šiuo metu esam pasiplanavę. Bet jo, turim ir kitų pokyčių, kurie žinom, kad tikrai yra aktualūs. Tai dėl savęs ištrinimo ir pašalinimo iš kažkokios tai paskyros šitas irgi yra planuose. Taip. Tai keliaujam toliau prie kitos dalies, kuri jau dabar bus daug labiau aktualesnė gamintojams, importuotojams, kurie veda gaminių arba pakuočių apskaitas. Ir čia šis pokytis yra daugiau susijęs su skirtingų srautų informacijos matymu prie vieno arba kito srauto. Tai kaip dabar yra sistemoje, ar ne? Jeigu mes vedam duomenis apie pakuotės ir tas pakuotės pririšam prie gaminio, tai vėliau tik tai suformavus pakuočių suvestinę, mes matom tą informaciją pakuočių suvestiniai. Dabar mintis yra, kad suvestinė pakuočių tų gaminių, kurie yra priskirti prie gaminių, atsirastų ir prie tos gaminių apskaitos, prie kurios yra pririštos pakuotės, taip pat ir informacija apie baterijas ir akumuliatorius. Tai paimkim patį pagrindinį turbūt ir daugiausiai visokių niuansų galinti turėti sąrašą. Tai jeigu mes turim elektros elektroninės įrangos apskaitą pas save, rengiam būtent elektros elektroninės įrangos sąrašus, tai planas yra leisti prie to paties sąrašo dar papildomai nurodyti informaciją ne tik ar yra pakuotė, ar jos nėra, bet pateikti ir informaciją, ar turim baterijas ir akumuliatorius. Tai su pakuočių dalimi turbūt visi žinot, ar ne, mes užpildom visą informaciją apie pakuotės, tuo tarpu apie baterijas akumuliatorius, tai atsirastų galimybę irgi pateikti informaciją apie baterijas akumuliatorius, taip kaip to reikalauja baterijų ir akumuliatorių apskaita. Tai ir visą tai padaryti per elektros elektroninės įrangos sąrašą. Taip pat būtų ir su transporto priemonėmis. Jeigu turim ar ne transporto priemonę, į ją yra įmontuota baterija arba akumuliatorius, tai vėlgi būtų galima nurodyti informaciją apie bateriją ir akumuliatorių, jeigu pasirenkam požymį, kad šioje transporto priemonėje yra įmontuota baterija arba akumuliatorius. Tada kalbant apie žurnalus, tai vėlgi, ar ne, jeigu vedam elektros elektroninės įrangos apskaitą, ten fiksuojam pardavimus arba eksportą arba sunaudojimą savoms reikmėms elektronikos, tai galim papildomai pamatyti ir informaciją apie pakuotes būtent per patį žurnalą. O kai kalbam apie suvestines, tai atskirai atsirastų dar prie elektros elektroninės įrangos apskaitos suvestines ir informacija apie tų gaminių pakuotės. Ar ne? Tai per tą patį vieną apskaitos žurnalą būtų galima pamatyti ne tik elektros elektroninės įrangos duomenis, bet ir tų pakuočių, kurios yra pririštos konkrečiai prie elektros elektroninės įrangos gaminių. Tai šita mintis yra atsikartotų visuose srautuose, tiek prie baterijų akumuliatorių, transporto priemonių, apmokestinamųjų gaminių
ir alyvų. Tai jeigu mes turim ar ne kažkokius tai konkrečius gaminius, turim prie jų pririštas pakuotas, taip galim pasiimti taip, baterijos akumuliatoriai, tai ir žurnale galim matyti ar ne tų, kiek kartu su tuo gaminiu buvo į vidaus rinką išleista arba sunaudota savoms reikmėms kažkokių konkrečių pakuočių. Tai, kaip ir minėjau, viskas atsikartoja, tas pats principas atsikartotų visuose srautuose, todėl manau, kad labai plėstis dėl šitos dalies galbūt nereikia. Pakuotėse, pakuotėse būtų irgi informacija apie patikimą į vidaus rinką. Taip, matau, kad dar prikrito klausimų. Mes gal nespėjom užbėgti tokiem bendriem paklausimam už akių, bet daugiau mūsų tikslas šito susitikimo yra ne dėl visų sistemos poreikių, o būtent dėl šių pristatytų prototipų, todėl dėl sisteminių žinučių pagal srautus ir kas yra aktualu gauti ir negauti, dabar tikrai negaliu pakomentuoti, toks reikalavimas yra fiksuotas, bet jis dar nėra pradėtas analizuoti. Taip, adminai ir kartais net atstovai, kurie laikinai pavaduoja, gali būti ilgai neaktyvus, todėl jų negalim pašalinti, tai čia yra daugiau komentaras į Jovitos pasakymą. Vaidėlė, gal galit patikslinti, ką turit omeny, koks eiliškumas? Atsiprašau, man skilo į du komentarai. Dabar pakuočių suvestines reikia formuoti tik po to, kai patvirtinta susijusi atitinkamos rauto suvestinė. Pavyzdžiui, jeigu prie elektronikos yra pakuotės, tai pirmiau suformuojama ir patvirtinama elektronikos suvestinė, tik po to pradedama formuoti pakuočių. Jeigu į šitą logiką įsiterpia baterijos, tai atitinkamai kažkaip turės keistis ir pats ir suvestinių formavimo duomenų paėmimo logika. Vat klausimas būtų apie tai. Gerda, gal tu gali pakomentuoti? Tai pirmiausia turės būti suformuota elektros ir elektroninės įrangos, ir jeigu yra transporto priemonių, tada formuojama baterija, akumuliatorių ir tik pačios paskutinės pakuotės. Bus atliekama tikrinimas ir dar jeigu Giedrė paspaustų ant gaminių pakuotės suvestinę, kur yra arba įmontuotų patvirtinti suvestinę, tai bus pateikiamas klaidos pranešimas, kad yra atnaujinti iš ankstesnių suvestinių duomenis ir neleis formuoti suvestinės, kol neperformuosit susijusių suvestinių. Gaminių pakuočių čia dabar prie bet kurios rauto, nes kažkaip... Jo, prie bet kurio... Oi, aha. Neaktyvus. O prie pakuočių srauto, jeigu tam prie turėtų būti tikrai... Ačiū. Čia tik tai žurnalas. Dėl nes... Tai bus tiesiog pateikiamas pranešimas papildomas, kad... Žurnale. Žurnale, atsiprašau. Kad atnaujinti buvo pasikeitę duomenis ir... Pirmiausia, susitvarkyti suvestinę susijusius ir tik po to formuoti einamą jau suvestinę. Taip, dar klausimas dėl eksportuojimų pakuočių tų gaminių, kurių eksportas nėra apskaitomas. Esam kalbėję su aplinkos ministerija dėl būtent šios vietos, kai nerenkama informacija apie tam tikros rauto eksportą, tai yra mintis, kad gamintų importuotojų registracijoje to eksporto jūs nežymėtumėt, jo registruoti nereikėtų, tačiau jeigu paimtumėm apskaitos žurnalą, tai ir
įmonė turėtų prisirišus prie konkrečių gaminių pakuotės, tada prie veiklos būdų jiems vis tiek atsirastų eksporto fiksavimo galimybė. Tai tokią mintį turim, bet dar reikia susiderinti ir su teisės aktais, kad tai būtų teisiškai galima įgyvendinti. Taip, gal yra pasiūlymų, minčių dėl būtent šios dalies, gal norėtųsi kažką matyti patogiau, aiškiau, taip Inga. Norėčiau paklausti, ką reikštų, kai pasakėte, kad reikėtų vienu žodžiu, performuoti, nu, reiškia, kaip formuojant suvestinę, reikėtų performuoti susijusios suvestinės. Ką tu turėjote omenyje, nes faktiškai, reiškia, formuojant ketvirčio, tai jinai gali būti susijusi tik tai su žurnalu, o ką reiškia performuoti. Nu, pasitvarkyti su susijusias suvestines. Tai jeigu įmonė prie elektros elektroninės įrangos, sakykime, žurnalo sąrašo, tai yra duomenų, pririša ir pakuočių informaciją ir elektros elektroninės įrangos, tai kai yra fiksuojami duomenys žurnale, kai yra fiksuojami duomenys žurnale, aš galiu atšaukti elektros elektroninės įrangos suvestinę, pakeisti pardavimo kiekį, bet tokiu atveju jinai neatsinaujins baterijų akumuliatorių apskaitoj ir pakuočių apskaitoj. Tai vadinasi, mums reikia patikslinti ir atnaujinti tiek baterijų akumuliatorių, tiek pakuočių suvestines. Aišku, o ar, na, vienas žodžiu, dudos pranešime, kaip nors galima būtų paminėti vartotojui, nu, kad reiškia, kurių srautų su vestinės, jisai turėtų pasikoreguoti. Manau, kad taip galim. Vartotojui būtų aiškiau, nes jisai iš karto mums skambins, ką reiškia, ir toliau čia labai bus daug skambučių. Ačiū. Viskas aišku. Dėkui už komentarą. Pasižymiu jūsų pastabą dėl patikslinimo pranešimo. Taip, Vaidelė. Dar norėjau pasitikslinti, ar keičiama ir šita vieta. Dabar mes matome ekrane pakuočių žurnalą, jeigu teisingai suprantu. Taip. Žurnalas, matau. Dabar, kaip dabar veikia, tai pakuočių žurnale nėra matomos visos tos pakuotės, kurios yra susiję su elektronikos gaminiais, o susiformuoja tik tai svoriai pačioj suvestiniai. Ar dabar pagal tą vaizdą, kurį matome ekrane, keičiama ir šita taisyklė? Matysis visos nepriklausomai nuo to, ar kuriam žurnale tai yra pakuočių srauto prekinis vienetas, ar yra elektronikos arba baterijų prekinis vienetas. Gerda, gal patikslinsi, koks yra dabar sprendimas, ar šitą vietą keista, ar ne? Taip, keista, čia žurnale atsivaizduos, jeigu yra patvirtinta, tarkim, suvestinė baterijų ir akumuliatorių. Tai jau į pakuočių žurnalą sukris duomenis iš patvirtintos suvestinės. Bet jie sukris duomenis tik peržiūros režimu. Tai realiai, jeigu reikės pašalinti, tai tada reikės panaikinti suformuotą suvestinę, ištrinti į žurnalo duomenis ir tada pakuočių žurnale yra mygtukas atnaujinti duomenis, kuriame atsinaujins, dings kažkokia ištrinta eilutė. Jo, tai taip kaip ir matom, bet šitam lauke, ar ne, yra neaktyvus tie laukai peržiūrai ir tada yra dar tie įrašai, kurio ateina
iš pakuočių sąrašo ir juos mes galim koreguoti ir šalinti ir per pakuočių žurnalą pasiekti ir pačią pakuotės kortelę. Tai realiai šitais pokyčiais tikimės, kad bus sistemos vartotojams mažiau vaikščiojimo tarp skirtingų langų iš žurnalo į sąrašą, jeigu yra kažkokių tai klaidų. Pasitikrinimas bus paprastesnis, ar ne, kad viską matysit greičiau vienoje vietoje, vienoje apskaitoje, o ne keliose skirtingos. Tai nežinau, gal dar turit klausimų, ar Inga kelia ranką vėl, ar... Taip. Nes, na, vat, vienu žodžiu, na, kaip sakoma, jūs pademonstravote pavyzdį, na, kai, tarkim, gaminys, reiškia, būtų su supakuoti ir, na, vat, vartotojas galėtų peržiūrėti tiek, reiškia, gaminys, taip, tiek, reiškia, pakuočių duomenis, bet, na, vat, tarkime, vat, jeigu gaminys buvo transporto priemonės ar elektroninė įranga, tai analogiškai jis turėtų matyti ne tik tai pakuočių duomenis, bet ir baterijų akumuliatorių duomenis. Bus tai matoma ar ne? Nes, na, kad dangi tas pas gaminys, reiškia, buvo surištas ne tik tai su pakuotėm, bet ir su baterijom akumuliatoriais. Tai aš gal... Gerai, Gerda, sakykime. Tai jeigu buvo pildomi duomenys elektros ir elektroninės įrangos bei transporto priemonėse, tai šitie visi duomenys matysis ir baterijų akumuliatorių žurnale, toks pat principas, kaip ir pasakojom su pakuotėmis, kad iš visų srautų į žurnalą sukrenta, tai taip pačiai ir į baterijų akumuliatorių sukris iš elektros ir elektroninės įrangos bei transporto priemonių. Aš jeigu pasiemu transportų priemonių žurnalą. Na, kaip sakoma, aš, jeigu teisingai supratau, aš matysiu tiek pakuočių duomenis viename lange, tiek baterijų akumuliatorių duomenis. Jeigu gaminys buvo, kitai žodžiais tariant, bet jeigu gaminiai buvo nurodyta, kad jisai turi, tarkim, pakuotę arba baterijas akumuliatorių. Teisingai supratau. Kol kas buvo numatyta, kad matysis tik pakuočių duomenis. Tik pakuotę. Žurnale. Kad žurnale matytųsi ir baterijų akumuliatorių duomenis, jeigu tas gaminys surišta su įmontuotais, planuojama tai pakeisti ar ne? Kadangi dabartiniam ar ne prašyme nebuvo numatyta pridėti baterijų akumuliatorių duomenis, tai šito susitikimo metu mes girdėm ar ne gal poreikį, kad galbūt reikėtų pridėti prie žurnalų ir baterijų akumuliatorių duomenis. Manau, kad Gerda, šitą įmanoma realizuoti, ar ne? Tai kaip ir supakuoti. Ar daugiau kažkokių klausimų dėl šitos dalies yra? Mačiau, kad yra prisijungę ir sistemos vidinio portalo vartotojų, tai tiesiog parodysiu trumpai, ar ne, kad kaip vidiniam portale tai atrodys. Žurnale bus vėlgi su vestinėse matysit elektros elektroninės įrangos duomenis.
baterijų akumuliatorių, jeigu jos buvo įmontuotos ir pririštos prie konkrečių gaminių, ir gaminių pakuotės žurnalų. Ir suvestinę būtent prie pačios elektronikos. Tai ir vidinio portalo vartotojams keisis tais pačiais principais, kaip ir išorinio portalo naudotojams. Pati sistema. Ir sąrašai. Dar Giedrė, lygtais neužfiksavau, bus galimybė berods ir žurnalą panaikinti. O dabar nebuvo galima. Jo, yra kitaip. Prie pakuočių žurnalų, atrodo, čia buvo mygtukas įdėtas. Taip, visų turėtų būti. Tik tai čia kol kas irgi yra paplanuota pas gamintojus importuotojus, kitose dalyse dar šitas nebus perkelta. Ir matau, kad dar keliam ranką. Edita, gal tik ne. Taip, klausau. Turiu gaminių, kurie yra... turi pakuotę, yra priskirti prie elektronikos ir turės baterijas, tai konkrečiai dulkių siurbliai. Formuojam taip pat suvestinės, tvarka ta pati. Pirma, suformuojam elektronikos, tada baterijos, paskutinė yra pakuotės. Taip. Bet suvestinės irgi matysiu trys. Tai yra viena bus elektronikos, antra bus baterijų, trečia bus pakuočių. Už kur duomenis paimt dabar? Tai priklauso nuo to, iš tikrųjų, kiek jūs dar skirtingų srautų turėsit. Jeigu pas jūs baterijos yra visos tik tai įmontuotos ir jos visos bus apskaitomos prie elektronikos, tai tada bus galima žiūrėti ir į tą suvestinę, kuri bus prie elektronikos suvestinės pridėta. Bet jeigu jūs turit ir neįmontuotų baterijų, sakykim, kurios tiekiamas atskirai į vidaus rinką arba savo sunaudojat, tai tada reikėtų žiūrėti į baterijo akumuliatorių suvestinę. Jeigu tas pats galioja pakuotėms, jeigu turėsit pakuočių, kurios yra nepririštos prie konkrečių gaminių, tada žiūrim į pakuočių suvestinę. Ir tarkim, deklaruoti ten žaliam taškui ar EPA, tai pliusuot reikės? Ne. Man pačiai tai, susiskaičiuot? Ne, išlaikom tą patį principą, kaip ir su iki šiol būdavo su pakuotėmis, tai pakuočių suvestinį matysis visa pakuočių informacija, nieko pliusuoti nereikia. Uh-huh. Baterijų suvestiniai turėtų matytis visa baterijų informacija, pliusuoti nieko nereikia, tiesiog jeigu jūs viską turite tik įmontuotas ir pririštas prie elektronikos, tai galima naudotis tik tą vieną suvestinę, nes tada kita suvestinė bus ta pati informacija. Bet jeigu turit pavienių gaminių, kuriuos apskaitot būtent baterijų apskaitoj, tai tada vadovautis reikėtų baterijų akumuliatorių apskaitos suvestinę. Jo, pas mus ir tokios, tai taip suprantu, kad reikės pliusuoti. Kaip man pateikt. Pliusuoti nereikia, nes baterijų akumuliatorių suvestiniai bus visa informacija visa. Apie jūsų. Ir ta, ir ta. Supratau. Ačiū. Prašau. Taip. Dar matau klausimą dėl atvejų, kada būtų galima naikinti žurnalą. Tai žurnalo naikinimas iš tikrųjų galėtų būti tuo atveju, jeigu jūs turit visiškai klaidingus duomenis, kažkas neteisingai susikėlė ar ne, tai kad nereikėtų šalinti įrašų, tai galima pašalinti žurnalą. Bet šiaip daugiau jis buvo orientuotas į tai, kai įmonės užsiregistruoja kažkokį klaidingai srautą, sukuria vieną žurnalą ir tas žurnalas tiesiog kabo. Tai kad jo nebūtų, jį būtų galima pašalinti. Ir dėl VVS-o, tai gal Gerda gali pakomentuoti, ar bus galima panaikinti su įrašais, jeigu per VVS-ą yra siunčiam informaciją. Šiaip kol kas buvo numatyta, kad tuščia tik žurnalą galima bus panaikinti, tai nebent pasižymėti, kad ir per VVS-ą blogai sukeltus duomenis. Pasižymėti. Yra atskirų reikalavimų žurnalų šalinimas, tai gal tiesiog čia nesusiję.
Bet jeigu atskiro, vis tiek turbūt teisim per sraut, nu, žingsnis po žingsnio, ne? Nes ten turbūt dar ne... Ar mes jį jau apdarojom, ne, turbūt, ne? Esam berods apsirašę kažkur, bet... Nu, dar nesuplanuotas. Negaliu pasakyti jo. Nu, taip pasirašom klausimą matyt, kad... Jo, nutarsim, kaip geriau yra, ar vis dėlto vieno ypo, ar... Nu, jo, nes žurnalų šalinimas yra aktualus ir kitose srautose plačiau, tai pasižiūrėsim jau šitą vietą. Bet to, kaip naudotis ir kaip veiks pats funkcionalumas po degimo bus irgi, po padarytų degimo visą laiką dabar darom ir papildomai mokymus apie tai, kas sistemai pasikeitė ir kaip naudotis. Tai jeigu bus lika kažkokio tai neaiškumo, visada galima prisijungti ir prie tų pristatymų, kur apie pačius pokyčius jau sistemai pasakoja. Edita Vincevičiūtė, matau kelią tranką. Dėl žurnalo naikinimo, ką tik kilo tokia idėja, ar planuojama ateityje padaryti galimybę pažymėti keletą įrašų arba tiesiog pasirinkti checkboxus, kad pažymėti visą žurnalą ir ištrinti iš karto? Taip, taip yra. Jeigu buvot prisijungę prie testinės aplinkos ir žiūrėjo atliekų susidarymo apskaitą, tai ten jau šitas yra realizuotas testinėje aplinkoje. Po truputį šitą pokytį planuojam perkelti ir visose kitose apskaitose. Super, dėkui. Edita Galdikienė, taip, dar kartą klausau jūsų. Dabar šitas degimas, jis bus toks pats kaip prieš tai buvęs, kad geriau nevesti duomenų į GPS tam tikrą periodą, kad paskui nereikėtų viso metu atšaukinėti. Ar jisai nepalies mūsų suvestų? Šitas nelies, nes šiandien jokie klasifikatoriai nesikeičia, tai yra tik tai jūsų pasirinkto apskaitos būdo sprendimas. Ta prasme, ar jūs norėsit pririšti baterijos akumuliatorius prie kažkokių tai konkrečių gaminių ar ne. Bet iš tokios apskaitos pusės kažkokie klasifikatoriai įrašai tame nesikeičia. Ačiū. Inga, taip klausom. Na, bet tarkime, jeigu teisingai supratau, tai faktiškai žurnalą bus galima panaikinti, jeigu žurnalas bus tuščias, taip? Taip, bet atsižvelgiant į dabar išsakytus poreikius, pasižymėm, kad galbūt būtų galima pašalinti žurnalą su net visą, su klaidingais įrašais arba su PRVS, kai yra sukeliami duomenys ir yra įvairių netikslumų. O, na, prieš, reiškia, pašalinant, bus, reiškia, kontrolė, ar, na, vat, tas, nu, informacija nėra susijusi su, na, vat, tarkime, na, va, tarkime, va, jeigu tai būtų elektronika, ar nėra susijęs su pakuotėm bei įmontuotais akumuliatoriais baterijomis prieš pašalino įrašą? Žurnalą. Tai prieš pašalinant, kai finalizuosim ar ne realizavimo tokios funkcijos, tai tikrai galim prisidėti ir tą patikrą arba informacinį pranešimą, kad yra duomenų, kurie susiję su kitais žurnalais. Tiesiog dabar tai nėra realizuota. Nu, kol kas nebuvo aptarta šito pokyčio apimtį, tai pastaba šitą pasižymė. Taip, tai jeigu kol kas daugiau klausimų neturit, ar kažkokių tai konkrečių minčių šiuo metu neteina,
tai galiu perduoti žodį, manau, Donatai ir susitarti dėl kilusių minčių ir pastabų, per kiek laiko, jeigu dar ateitų kažkokie pastebėjimai po mūsų susitikimo, tai iki kada tų pastebėjimų mes lauktumėm. Taip, tai ačiū už susitikimo metu užduotus klausimus. Jeigu kažko neatsakėme, tai tada dar įgarsinkite patys, atsakysime dabar. O patį įrašą paskelbsime ministerijos YouTube kanale, nuorodą pasidalinsime GPS naujienų skiltyje ir tada nežinau, kiek mes galime duoti terminą pastabom keisti, čia turbūt gal mūsų vystytojai gali sakyti, kiek iki kada jums reikia dar kažkokio atsakymą. Žiūrim pagal analitikus turbūt. Man regis, tai mes dar nesam nusimatę konkrečios datos, kada šios pokyčius programuosim. Na, tai čia turbūt daugiau jums, kada jūs norite tiek laiko. Aš tariuosi dėl to, kad jeigu mes važiuojame, ne jūs įsigilinę, kaip sakant, karšti to klausimu, kad dar likti karštiem, toliau užsibaigti ne analizę ir tada jau projektuoti, kiek gali būti savaitė daugiau, kaip galvojate. Aš manyčiau, savaitė būtų geras terminas, nebent sakykit kitaip. Matau, kad ir yra kaip tik vienas iš pasiūlymų savaitę, tai galim turbūt planuotis per savaitę. Mhm. Tai tada iki kitos savaitės pabaigos, iki 16 dienos pabaigos, lauksime pastabų. Mhm. Tai informacija dėl pastabų teikimo pačių įrašų, kaip minėjo Donata, pasidalinsim YouTube kanale, nuorodą pasidalinsim GPAISO naujienose ir data ir paštu, į kurį reikėtų pateikti savo pasiūlymus, pasidalinsim GPAISO naujienose. Vaidėlė, matau, kad dar kelia ranką. Ar yra kokia nors galimybė pažaisti su prototipu? Ta prasme, kad mes... Taip galėsiu pasidalinti su jumis. Tai turbūt dabar jau klausimų daugiau neturime, tai ačiū labai. Taip, kažkas Linas parašė. Linai, gal prisijungsit pats pusę dviejų? Rašo, kad negalės. Galės, tai tada gerai, pasižymėsiu. Šitą klausimą jo matytiškai pasiimti jo. Taip, tai dėkui visiems dalyvausiam, dėkui Giedrei už pristatymą, dėkui Gerdai ir Almai. Ir tuomet, kaip sutarėme, paskelbsime įrašą ir terminą, kiek kada dar galima teikti pasiūlymus ir kokiu adresu. Ir sutarėme savaitę ir toliau tęsime GPAIS vystymą. Ir sekantis šiandien pristatymas prototipo bus pusę dviejų. Tai kviečiame prisijungti, kam aktualu, dėl servisų veiklos vykdytojo deklaracijos formos GPAISE. Dėkui visiems. Taip, ačiū labai iš tikrųjų ir organizatoriam, ir dalyviam, ir kas paruošė prototipą, matosi, kad labai gerai veikia šitas modelis.